Norit mokytis gerai, tai reikia sutarti su savo tėvais, kad būtų 3 lygių motyvacinė sistema šeimoje. O jūs mokotės, taip siekiat kažkokių rezultatų. Susitarkit su savo tėvais, kad jeigu viskas tvarkoja, jūs gaunat tam tikrus paskatinimus. Tai yra tiesiog gerai mokomės, einam treniruotės, dar kažką tai darom. Jeigu prisidirbat, ne, kažką darot negerai, tai tada turėtų būti bonusų sumažinama. O jeigu pasiekėt kažkokių išskirtinių rezultatų, turėtų būti papildomi apdovanojimai. Kada atsiranda papildomi apdovanojimai, tada norisi siekti geresnio rezultato. Ir kas yra svarbiausia, kada jūs pasiekėt, jūs jaučiatės, kad jūs laimėjot, kad jūs nugalėtojai, o tai yra svarbu. Norit pasitikėti savimi. Bet jeigu nėra tos motyvacinės sistemos, tada koks skirtumas, ar tu gerai ilgėsi, ar tu blogai ilgėsi, ar tu gerai mokaisi, ar blogai mokaisi, vis tiek visada viskas tas pats. Todėl pasikalbėkit su savo tėvais, o tėvai pagalvokit, gal iš tikrųjų galite sau leisti tokį dalyką padaryti. Ir pamatysit, vaiko elgesys pasikeis. Vaikas turi gauti stimulus, valią iš išorės, kad gerėti, kad tobulėti, kad pasiekti dar geresnių rezultatų. Jeigu tų stimulų nėra, tai tada jis tiesiog nusivilia, nuleidžia rankas ir nieko nesiekia. Pagalvokit apie šitą dalyką. Gaukit paskatinimą.